Kazimieraitį jau sausio pradžioje, 88 metų. Vašingtonas, kur aš iš karto čia atvažiavau tiesiai pas Lozoraitį ir į šitą pastatą. Pastatas istorinis, Lietuvos gabalas Amerikoje, nes diplomatinės atstovybės jau buvo ir valstybės nuosavybė, turbūt čia taip ir buvo. Ir Amerikos lietuviai, Lozoraitis ir prieš jį buvę atstovai išsaugojo, rūpinosi išsaugoti, net ir neturėdami jokios kitos paramos, iš to, kas Amerikoje buvo palikta kaip Lietuvos auksas, tam tikri ištekliai ir paskui pagelbstint Latvijai išeivijai, Latvijos ambasadai, vėliau Lietuva jau nepriklausoma vėl Latvijai atidavė, kompensavo kaip ir skola, bet buvo labai svarbi parama. Stasys Lozoraitis sugebėjo rasti paramos ir iš vietos lietuvių, jau šiek tiek turtingesnių verslo žmonių. Jisai taip, išsisukdavo ekonomiškai ir galėjo išlaikyti šią atstovybę ir jos veikimą. Aš jau gerokai vėliau, 2002 metais, jau po jo mirties išleidau knygą. Pavadinau Pusbrolis Motiejus. Knyga apie Stasį Lozoraitį, iš jo paties laiškų ir taip toliau. Pusbrolis Motiejus buvo jo tam tikras slapyvardis, kurio jis pasirašydavo laiškus man. Surengdavo susitikimus su svarbiais žurnalistų pasaulio asmenimis, su politikais. Jis pats turėjo asmeninius ryšius su valstybės departamento žemesnio rango, bet nuoširdžiais Lietuvos draugais. Ir Stasys Lozoraitis, taip pat, kai mums buvo iškilęs pirmas pavojus, kai kovo mėnesį, kovo 22-23 naktį, po kovo 11-osios, tankų ir šarvuočių kolona važiavo į Vilnių. Mes posėdžiavom vakare, naktį, aukščiausioje taryboje ir mano iniciatyva, mano buvo parašytas tekstas, mes įgaliojom Stasį Lozoraitį. Jeigu būsim sunaikinti, kad jis toliau atstovautų Lietuvą pasaulyje, tai rengdami dokumentus ir nepriklausomybės pagrindinį aktą ir dar keturis aktus ir galų galę laikinąją konstituciją, konsultavomės su Stasiu Lozoraičiu. Ir visą laiką buvo ryšys, jo pastabos, jo pritarimas, jo patarimas. Jis buvo vienas iš dalyvių nepriklausomybės atkūrimo ten, norimuose ir paskui jau vykstančiose derybose su Sovietų Sąjungos valdžia. Štai šio namo turinys yra man toks. Čia buvo ir kitų senbuvių, kurie padėjo Stasiui Lozoraičiui, nebūtinai senų žmonių, jo labai artimas pagalbininkas, kuris tapo ir mano pagalbininku, buvo Viktoras Nakas. Gabus ir diplomatas, nors turbūt negavo diplomatinės jokios tarnybos, kai pas Lozoraitį buvo, gal kas prisimena, labai svarbi namų dvasia ir šeimininkė ponia Samatienė. Aš atsimenu ir Lozoraitis tardavo jos pavardę. Ponia Samatienė buvo labai rimtas dalykas. Jos, matyt, ant jos pečių laikėsi šitas namas ir jo ekonomika. Čia buvo išlikęs ir diplomatinis archyvas. Neturėdavau laiko, Stasys Lozoraitis kai ką pasakydavo, kai ką parodydavo iš senų laikų dalykų. Vienas buvo labai įdomus ir svarbus, tai apatinėme foje prie įėjimo į atstovybę iš lauko ant sienos buvo didžiulis paveikslas
vasario 16 akto pasirašymas. Tapytas, galbūt Adomo Varno, nebeatsimenu, bet originalus paveikslas, kurį Stasys Lozoraitis sakė atradęs susuktą, užkištą, nereikalingą, lygtai arba neturimą kur dėti, rado jam vietą, restauravo ir ten tas paveikslas visą laiką buvo. Yra labai graži nuotrauka, kur mes sėdim prie žydinio, rūčia, kalbamės, svarštom būsimą Lietuvos kelią ir kas ir kaip turės būti ten daroma. Čia buvo toks kovos laukas, kuri pagrindinė kova buvo Vilniuje ir ne su Maskva, bet ir vakaruose. Ypatingos svarbos taškas buvo Vašingtonas. Ir čia buvo mūsų žmogus, tikras mūsų žmogus, Stasys Lozoraitis. Ir būtent šituose namuose, šitoje vietoje. Didžioji atrama Lietuvos nepriklausomybėje.